Geras klausimas, ne? Svizduoji kokį... Labas tie draugai. Svizduoji koks klausimas, ne? Kai žmogus suaugęs, turi vaikų, gyvena nu, gyvenimą ir sako, universitėtas man nepadėjo. Tiesiog ir užduoti klausimą, ne, kam padėjo. Ir žmonės neturi atsakymą. Jie žinot, ką atsakys. O tai ką reikia nebaigti? Žinot, tos visas frazės pradės mėtyti. O ką reikia nebaigti? O tai ką reikia be mokslių? Girdit mane, viskas ok? Ar reikia būti be mokslių? O tai ką dabar? Ir jie vietoj to, kad turi paprastą atsakymą, ne, kai tu žinai kažką, supranti kažką, tai tu tiesiog atsakai, tu aišku. Tai, žiūrėk, kokia yra, vieną panalizuoti galima, žmonių elgesina. Jeigu žmogus klausimui klausimą atsako, nu, tokia tema, pavyzdžiui, ne? Iškas jis iš vis netikė, ką jis kalba. Toliau, jeigu jis bando atsakinėti, bet atsakinėja visiškai ne į temą, nu, tai dar jis mąstė kažkada, suprantat? Jo, čia labai įdomu, tas gilis žmonių suvokimo. Mm. Gerai, kokiu mes turim klausimų? Pas mūsų savygudą, nu, tai galim panardyti. Ką, va, Jevgeniu, nelabai pagau. Jeigu jis atsako ne į temą, tai jis kažkada mąstė apie ką, apie šitą temą mąstė? Nu, žiūrėk. Ar... Taip, tarkim, sako, mane sako, kad ten universitėtas nereikalingas. Bah, šokas. Nu, žmogus, šokas. Ta prasme nereikalingas. Tai kaip, kaip nereikalingas? Gi reikia. Tiesiog, o kodėl reikia? Ir žmogus negali daug pačiai. Nu, tarkim, ne, pažiūrėkite, vairuotojo pažymėjimo, sako, nereikia. Jūs galite pasakyti, kaip nereikia. Tai, tai aš mašiną nusipirksiu, važinėsiu į kelionės, vežiuosiu vaikus su darželį, ne, akivaizdu. Ir jeigu sakytum, vairuotojo pažymėjimo nereikia. Žmonės jums argumentuotai pasakys, kodėl reikia, taip? Nu, argumentuotai pasakys, nu, visi pasakys. Galėčiau sakyti, man su dviračiu, aš ten gal su motociklu, ne, okei. Okay. Bet sakys, kaip keista, taigi mes gyvenam 4 metų sezono laiką, ne, kur žema šalta ten, jo kaip mašinos neturėt, sakykime, ne. Nu, gerai, tu tau nereikia, okei. Okay. Bet iš esmės vairuotojo pažymėjimo, o gal gali net uždarbiau taksistų, ne, ir taip toliau, nu, kaip pavyzdys. Nu, tiesiog gali argumentuotai pasakyti. Imam tiemą, nu, universitėtas. Nu, arba dar ką nors, nesvarbu, imam, užkabinom tokią temą. Argumentuokit man. Ir nėra argumentų. Kai nėra argumentų, reiškia žmogus ką? Nu, jis neturi argumentų, ką jis daro? Jeigu jis niekada nemastė tą temą, nemastė gyvenime, kodėl jis daro tai, ką daro, jis tai ką darys? Nu, jis purkš, tai ką nebaigt, tai ir būk neįsimo, valytojų dirbsi, ne? Jis net nesugeba nieko net argumentuotai pasakyti. Jeigu jis kažką mąstė, gal reikia, nereikia, šitas universitetas, ne šitas, o antram kursą gal mesti, gal pradėti ir jis dvejontis, jis tada gali, jo šiek tiek jau su tokiu kaip ir atsakymu. Suprantat, tai yra skiriasi žmonių, samoningumas tas mėgimas žodis, bet žiūrėsimu, žmonių, kurie nardo, kurie nenardo, kurie masto, kurie nemasto. Paprasta. Kodėl pas mane prenumeratorių mažai YouTube, kaip man? Nes žmogus, gi aš o tai pasakau, pavyzdžiui. Ir, op, atsiprenumeravo 10 žmonių. Ir jau nebesekti jo, nes nusišneka. Bet argumentuotai ateiti, nuginčiot mane negali. Ypač, kad aš sakau, gi nesakau, ką daryti. Bet sako viskas. Kristus neprisikėlė, hop, atsiprenumeravo 20. Kaip tu drįsti? Suprantat, va taip. O tai yra baisu. Nes gyvūnas jis koks yra. A žmogus yra koks jis save sukūrė. Save pats. Pasirinkimas. Jo? Ten keis, ten transformuoti. Okay, tiesiog užsiimti asmeninę savybę. Viskas. Žmonės save neauklėja. Žinot save. Ne? O, kitus jie mėgsta. O, kitus, jo. A vat save neauklėja. Iškart galima atskirti, iškart duokit, pasodinkit ir matosi, žmogus auklėja save, savykdausimą, ar ne. Kaip atskirti, padėkit. Pas geriausias požymis. Ne, kas keiščiausia, tai tie, kurie labai jau tokie ekspertai, jie net nesugeba įeiti į eterį, jam būtų pats didžiausias iššūkis kažką kalbėti. Šis, ką čia kalbėti, kad čia sakai nuginčit kažką dar. Čia be šansų net ateiti jam. Taip, tai tik už ekrano gali rašyti kažką. Taip, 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 pilt kažką, taip, taip, taip. Bet visgi, koks požymis, kad žmogus užsiima? Kažkokią tiesą pasakyti, nu ten, nežinau. Kažkokią, kad ir ta plokščia žemė ir kažką ir pasižiūrėt, ar jis iš karto
atsako iš... Ar jis blokuojasi nuo naujos informacijos? Visada yra paprasti atsakymai. Nu prisimint, jo, kas yra kančia? Jo palyginimas. Tai va tai taip pat, kaip paskirti žmogų, kuris susijima savišvietą, savijūdą, nu, auklėjo save, ne. Jis blokuoja naują informaciją. Mes nesakom tiesa, netiesa, blogi, geri, blokuoja. Viskas, jis neusijama. Čia pats pirmiausias, toliau aišku, neaišku, kiek jis nardo. Jo, ten yra gilių, daug yra labai lygių. Nes jisai gali visiškai blokuoti nesąmonę, gali rinkti informaciją, bet ne, jo, bet neįsisąmoninti ją, perpasakoti, nu, lėraštukas, kas mokykloje gynė, nu, mokykloje, atsakėjai, dešimtukas. Toliau jis gali suprasti tai, suprasti, jį galima mokėti lėraštuką, bet nesuprasti, apie ką ten šneka, galima, galima. Nu, žino tą vyrą, savykdos ABC, žino, gynė, yra piramidė, žmogaus supratimo piramidė, septyni lygiai. Tai yra gynė šiaip, aš sukūrė. Viskas ant šio dalyko formuojasi. Vat aš ketvirtoj knygui bandysiu tekstų išdėstyti, o ten apie 30 tokių vat, formulių, kaip testuoti žmogų save pradžiai, paskui kitus. 30% jau parašiau, ačiū Dievui. Sunkiai sekasi man. Visiškai lengva, kadangi tai aš sukūriau, bet prioritetai, ne, kitaip sudėlioti ir ten knyga tą paskutinto vietoje, tai taip, dėl to labai sunkiai sekasi. Tai va, pagalvojat, ne, kaip idėja. Tai va, čia irgi atrink saviškius, kaip tu smogus sakai ir sako, kaip ten, plokščia žemė, trikampė žemė. Ir pradeda galvoti, ne? Jis pradeda galvoti. Hmm. O, nu, gal rimtai, nu, pavyzdžiui, plokščia, ne? Hmm, įdomi, nu, nu nerisiridinau nuo žemės, ne? Nu, kad neskridau, kad mačiau. Pats nesusitikinęs. Aš kur aš žinau, kad ten apalyje? Man pasakė. Gali jie klysti? Nu, klydogi milijonai, nu, milijonai, tūkstančiai metų klysta vis žmonija, ne, ir visi klysta. Gali. Va čia yra. Nebūtinai jisai ką daro. Jis gali pamastyti. Turiu ir lygiai. Jis gali sakyti, tikėti, sakys, plokščia. Nepatikrinęs taip pat. Gali netikėti, nu čia blokas. O gali vat naujam, tai vat jis priima informaciją, sako, nu, žemė plokščia. Po to jis gali bandyti ką? Jo, suprasti, kaip pamatuot, kaip padaryti, po to patikrinti, po to įsitikinti, nu, yra daug, daug tokių dalykų. Ir aišku, nu, vėlgi, yra žmonių, kurie tokie, o yra kitokie. Blogiausia, ką galime mes padaryti, tai temti kitus žmonės, kurie nenori aukti, nenori keistis, nenori suprasti, temti pas save. Sakyt, tu turi, o čia mes tokie patys būsim prievartautojai, kai kiti sako, neusimk nesąmonėm, nesvajok, neskraidyk, jo, ir taip toliau. Nu, tai čia vat, amžina problema. Bet mes tik skiriamės ir viskas. Bet žinai, momentais tikrai reikia tos kantrybės, kai tu matai, kad žmogui tikrai gali padėti, ir kai jisai nejuda į priekį, tai iš tikrųjų, vat, nu, sunku, man asmeniškai momentais sunku. Sunku kas? Matyti tos žmonės, kurie vat, nu, nejuda visiškai. O kur jie turi judėti? Nu, į priekį. O kodėl turi judėti į priekį? Kas to pasakė? Tai vat aš suprantu tą, nu, bet momentais man vis tiek suprantu. Aš suprantu, ką tu nori pasakyti. Ir pati... Taip, taip. Daiva, mano striginėjai Daiva. Nes Aineras gerai, aš likti irgi gerai. Man irgi Daiva užstrigo. Užstrigo Daiva. Aš dažnai užstringu, žinau, kad iškrentu toks jau. Kažkaip, taip, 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 tu užstringi, taip, taip, pas tai internetas. Ne, tu visiškai teisi, žinai, ir čia aišku, dilema iškyla, ne, tai dabar jeigu pas mane aplinkuoja tokie žmonės, tai man padėti, ar jiems padėti, ar juos pasiūsti, ne, nu, dilema. Ne, padėti, o dabar davai, ne, tai gerai, įneriam, pas musgi savykdos, ne, savykdos dabar aliansium pamoka, panardom, nu, man įdomu panardyti, aš nemėgstu paviršutiniškai, ne, panardom, gerai. Kaip nuspręsti? Nu, at, pavyzdžiui, artimas žmogus. Nu, nesakom dabar, kad jis turėtų būti kažką, bet matome, kad nu, pas yra, pavyzdžiui, situacija arba problemų ir jis mes galim padėti. Galim. Mes bandom padėti, nu, jis ten, aišku, priešinasi. Kaip dabar nuspręsti, ar reikia ar ne? Nesuprantat, kad jeigu jūs darysite tai, ką neturi daryti, jūs nuo tokio nukentėsite. 100%. 100%. Nu, čia, nu, nežinau, karma. Nu, tai mažų mažiausiai konfliktas. Nu, tai čia mažų mažiausia, taip.
Gerai, kaip dabar nustatyti padėti ar ne? Kadangi esam baigę savybės arba savybės, bet klausim per save. Ok, jeigu ne, nes nu, tugi čia ne visi praėjęs savybės arba ir aktyvizavę savo, ne, o tą vidinį matymą pojūtį, ne, tą intuiciją vadinamą, ne, ne visi. Nu, todėl, kas nepraėjo, tai aišku rekomenduoju, parašykite, su jumis visi sieks. Kaip? Tada sudėtinga, nes per platą mums atrodo, kad reikia padėti kiekvienam, kuriam gali. Ne, nesudėtinga, visada žinot, tiesa paprasta turi būti. Jeigu jinai sudėtingai suvokti, tai jums pudrina smegenis. Nu kaip teisininkai. Gi ko sudėtingiau, to žmogu atrodo, kad ten labai sudėtingai, reikia daugiau susimokėti. Nu kiek įvaizdu. Bet čia tada klausimas, jeigu žmogus neprašo, bet mes matom, kad galim jam padėti ir ar labai reikia, gerai. Ar nereikia. Taip, būtent, jeigu tave neprašo. Nu, tai nelys, kur nereikia. Taip, jeigu tavęs nesako, man padėk. Žmogus sako, tai man sunku, aš tada ta, bet neprašo. Reiškia, jam gerai. Gerai, dar koks. Nu, yra du pagrindiniai. Tai vat pirmoji garsinai, super. Bet o tada, Evgenijau, kaip... Nu, kaip pačiam elgtis, nu, tarkim, noris būti žmogum, tu nu, negali pasiūs, tarkim, gyvenis. Jisai neprašo pagalbos, bet jisai, nu, tada jam reikia išsigūsti, išsiverkti kažkaip. Ir kaip man tada reaguoti, tada jokio žodžio nesakyti. Ne, Ainere, tu nuėjai ten į vampyrus, į parazitus, kurie siurbia jūsų energiją, skundžiasi, užima jūsų laiką, skabinės 10 kartų ir taip toliau, taip toliau. Taip toliau ir taip toliau. Vat pas mane, vat pas ne yra toks, nu, dar draugas, kur aš bendrauju, kai aš sakau, senas labai, jo, da, nežinau, pažįstu ten labai daug metų, ir vat kurį vis irgi taip nepaleidžiu, kai aš jokiuosi pats savo, tai dar pasilieku savo išbandymą. Jis yra grynas vampyras. Kaip atskirti vampyrą? Plepa. Ne, aišku, man jau nelabai gali paimti, tai kad ten kažkur įsižėjęs ir taip toliau. Ne, nu, taigi čia yra galimybė iš jūsų patraukti energijos. Bet perkim, plepa daug. Skambina po 10 kartų. Ir man reikėjo šiandien pavežti iki ten vienos vietos. Ir aš vakar sakau, neskambink man. Nerašyk, aš atvažiuosiu sutartu laiku. Aš žinau, kad jisai vampyras. Aš žinau, ką jis darys. Sakau, neskambink, aš būsiu. Jo? Jūs įsivaizduokit, kaip jūs galvojate. Ten po 10-15 turi būti. Kaip jūs įsivaizduokit, kiek kartų jis padarė tai? 5. Parašė, nepramėgok ten, nu, draugišką, alė šiaip senėlė. Po to paskambino ten 10, po to dar po 10 ten tarata dar prisijuntė, po to jau 15 minučių, nu, tai 2 minučių, nu, aš ten minutę vėliau važiu. Jau skambino, kur tu? Kokią aš karminę pamoką gavau? Važiavau, radaras nufotkino. Nu, žvengas. Suprantat? Taip, tokios, vat, gal, nu, ten nedaug viršių 25 gal, bet tiesiog, nu, taip gavosi, ne? Ten mieste 50, 75, nes raudonos įsidygė, aš skubu man skamina. Jo, svizduojat, va čia, va taip veikia, va taip reikia suprašyti tuos dalykus. Nu, čia ezoterinė, kokia tik norite. Bet va tokie dalykai vyksta. Tu, kainerai, pradėlės tokius žmonės. A mes grįžtam, kaip žinoti, kada padėti, nu, artimui dažniausiai, netolimui, ne, ten, žmogui, pirmas. Padėti, kada jis paprašo. Čia tik pirmas žingsnis. Pirmiausia paprašyk, ne? Pirmas žodis. Biblija, klasika. Jo? Pirmas žodis. Pirma dvasingumas. Pirmas noras idėja. Energija. Toliau kas yra antras? Tai jeigu paprašė, tai ir padedam kažką. Tai gerai padedam, bet kada žinot? Ar padėti toliau? Netaiko, ką jūs sakot. Nedaro. Kas būna? Tai, ką jūs patarėt, jūs kažkur buvot, gavot, uždirbot, užsidirbot. Nu, suprantat, paimkit ten 100 eurų, duodat ir išmeta. Duosit dar 100 eurų? Nu, išmeta, va, tarp. A, ačiū, ar suplėšo ir išmeta. Duosit dar ar ne? Jūs juos uždirbot, buvot kažkur, uždirbot, ne? Atidavėt energiją, laiką, žinias, ne? Tai ateina dabar, sako, va. Ir jis sako, išmeta. Paprasta. O dabar reikia viso gyvenimo stiprybės, kad su to sugebėt susigyventi. Pasakyt labai paprasta, ne? Irgi dabar aš pamokslauju, ne? Va taip, va, oi, va ir būk tokiu. Ai, nu čia, žinai, jo, kaip tas anekdotas sako. Jo, sako, kaip ten, sako. Papasakot ir aš galiu, ne? Tai va čia. Bet čia yra vienintelis instrumentas. Nėra kito. Ir čia mūsų stiprybė turi reikštis. Kai jūs sugebėsit taip gyventi, kosmose būsit.
Tiesiog kosmose. Paleis vampyrus, paleis žmonės, kurie traukia žemyn, paleis žmonės, kurie apkalba kitus situacijas, žmonės, ne, kurie nediskutuoja apie idėjas, kurių viršų, kurių informacija negerina jūsų gyvenimo, kurių patarimai, kalbos nepagerina jūsų gyvenimo, nepamalonina. Gali iki pamaloninti, politikai niekšą, bla, bla, bla. Gerinti turi gyvenimą. Kaip pasikeisti? Niekaip. Tada bus sėdėsi ten, kur sėdėt. Pabandykit pritaikyti, pažiūrėsit efektą. Nu, bet čia gyvenimo kelias turi būti, suprantat, čia turi būti, na, tai jeigu jūs sielą nori skraidyti, laiko tik klausimas, kada jinai pakils ten, kur nori būti. Laiko klausimas. Ne metai, ne du, ne penki, tikėtina. Jeigu jūsų siela nenori skraidyti, tai nereikia klausyti mūsų iš vis. Dar 10 metų planavo. Sakys, ne, nereikia to dalyko. Suprantat? Nes yra žmonių, kurie nenori, jie nori šliaužyti. Nu, klasikai rašė, kaip, jo, gimęs ten kažkaip, ten šliaužės, ne, taip toliau. O yra, kurie gimęs skraidyti. Bet juos per gyvenimą užsuko. Ir jie, žinių nėra, informacijos, dar ir nedaugos, sparnai dar neišaugo. Bet norisi labai, ne, vat norisi. Jo, vat norisi. Skrisit kažkada, bus, jeigu bus tinkama aplinka, tinkamai poligiai, ne, o auksit visą laiką, mokinsitės. Skraidysit. Kas yra skraidyti? Gyventi absoliučiai tai, kaip tu nori. Nu, aišku, nežaloju, nekenkia kitiem, ne, Hitleris gal irgi norėjo gyventi kaip norėjo, mes kalbam adekvačiai. Gyvenk visiškai absoliučiai 100% kiekvieną dieną tai, kaip nori. Įeina tai viskas. Ten, kur nori, su tais, ko nori, bendrauti tą, ką nori, daryti, ką nori, nu ir taip toliau, taip toliau. Tai ar manoma tą pasiekti, jeigu siela neskraido? Nu, nenori skristi. Ne? Tada gyventi tekstus tarp kančios ir džiaugsmo. Jo, bloga, po to kaip gera, po to kaip buvo gera, bet dabar blogai. Bet, nu ir vat taip gyventi. Žalia buvo žalia ten, jo, kaip ten, žalia žalia, Buratino limonadas, kaip ten buvo, kaip ten fainai. O dabar, nu ką darysi? Bet tai Buffettą pažiūri 9 metų. Coca-Cola, saldainiai, sišėpės. Galima, galima. Įmanoma, įmanoma. Gerai, koks dar, kokia. Įdomi tema, ne? Nu, aktuali. Nerealiai aktuali. Pradžia. Čia yra pradžia, bazė. Bazė, ant ko žmogus turi atsistoti. Žinai, dabar pagalvojau, kaip fainai būtų iš karto nuo šliaužimo, žinai, iš karto skrydė. Žinai, tenka iš pradžio su vienu sparnu, kada pakeiliu nusileidi, žinai. Ir fainai būtų iš karto skrydė. Yra. Manau, kad žinau, galima. Žinau, galima. Aš atsakysiu. Aš analizavau. Vienu sparnu paskrist, nusileist, po to bandyti antru. Ne, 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 žinau. Daiva čia. Ai, man irgi žiūri internetas, ne? Kažkaip čia šiandien kažkas su internetu. Daiva, aš stringu. Jo, viskas gerai. Žiūrėk, aš pasakysiu. Iš tikrųjų, galima skristi iš kart. Ir skraidu iš kart. Jeigu blogai girdėsit, ar ką sakykit. Ir skraidu iš kart, kas genijai ir talentai. Žino tokių, Beethovenas, Mozartas, ne? Ten Pavarotis, taip toliau. Iš karto Bilas Geitsas, Zuckerbergas, Facebookas, Susidovas, studentukas, žuh, genijus ir talentas. Aš nesu ne genijus, ne talentas. Aš dėka mokymų tampu toks, koks esu. Nu vis, tikiuosi geresniu. Nu, akivaizdu, kad supratimas, išmintys, nu, rezultatai, bet aišku, to, ko aš noriu, tai čia yra labai mažai, bet dėka mokymų, aš nesu talentas ir genijus. Tuo man kaip 5, todėl pas mane nėra miliardinės kompanijos. O pas juos 27. Tuo, kad jie geniai ir talentai. Ir jiem nereikia va, tų galbūt žinių. Jie nesupranta. Jie va taip jos nuvedė. Gal patirtys buvo surinkta ten, mokinusi praeituose gyvenimuose, nežinau. Bet akivaizdu, kad jie talentai ir geniai, ne? Ir jie geras pavyzdys. Nu, bet mes visi... Jeigu čia nėra dar tokių užsleptų Zuckerbergų, mes turbūt žinotume, ne? Iškas, mes visi tiesiog galime, dėka žinių, kadangi siela irgi nori skraidyti, bet dar sparnų nėra, arba maži, arba... Jo, mes irgi ten galim nueiti. Metai po metų, žingsnis po žingsnis, dėka žinių, mokymosi, savijugdos, savystabos ir svarbiausia veiksmų. Veiksmų. Nes gali žinoti, kiek nori, kad tu to netaikai, nėra prasmės. Nu, nulis prasmės. Nu, yragi profesorių, protingų, išmintingų žmonių, kurie niekada nieko nematė, nebandė, nedarė.
Nulis prasmės, jeigu jūs netaikote. Prasmės, naudos, rezultato. Nulis. Ir dėja, o mano mokymus tūkstančiai žmonių praėjo, dėja ne visi tūkstančiai turi ekstraordinarius rezultatus pasiekimus. Kodėl? Nes jie netaiko. Jeigu taikytų bent 30%, realiai taikytų ne tai, kad, a, žinau, 3%. Ne, ne. Realiai pasikeitė, kitaip negali būti. Aš pasikeičiu. Aš vat, kitoks, vat, kaip dabar. Netušio žodžiau ir nepadedu žmogui, kuris nedaro tą, ką aš sakau. Žinot, čia įgūdis, nu čia toks tampa įgūdžių, tu sakai, vis šitų ne, padėti gerai reikia, nieko nebus. Tiesiog. Ir kai tai įgūdžius neleidžia, tai vidų, jo, kad tai nueitų iki pirštų galiukų, ne tai, kad kažkus kraido įdėjo, pagauna, kas ten buvo, net nėra manyje to. Jo turi, tam reikia kartoti. Žinot, yra du būdai, kaip įsisavinti informaciją. Pirmas, tai yra kartojimas, nu, mokyklai. Man jis neveikia. Aš negalėjau tų debilizmų prisiminti. Nekaip, tiesiog, nu, nekaip negalėjau prisiminti. Tak, tų visų idiotiškų dalykų, kurie ten mokino. Tiesiog, nu, visiškai beprasmė. Antras yra šokas. Jo, problema. Jo. Pirmas, aišku, idealu. Antras, nu, tai yra problema, nes gali užblokuoti, ne, psichologinę traumą ir taip toliau. Bet, va, nu, čia psichologija. Čia psichiatrija, psichologija ir taip toliau. Čia ne mano kažkoks išradimas. Tiesiog. Aš sutinku su, va, čia aš sutinku, man yra taip pat. Nu, turimini, kad aš matau. Ir va, tokios tiesos. Tokios tiesos. Įdomu? Yra apie ką pamastyti. Įdomu. Va, narys iš karto paklausė, kalbant apie energetinius vampyrus, aš suprantu, kad aš pats esu energetinis vampyras, tai ką daryti tokiu atveju, valytis, ar kaip elgtis? Jo, geras klausimas. Aš kad aš tu save analizuoju, ne, gal aš irgi kažkur tai energetinis vampyras, ne, aš praleidžiu per save, nes visi galvojam, kad mes netokie. Ne. Nu, manau, kad reikia keisti, ne, žiūrėkit, aš manau taip. Mes iš esmės, nu visi, energetinis vampyras, reikime turim sustart, ką tai reiškia. Tai tada, kada aš nukenkiu kitiems žmonėm. Jo, jeigu jie man leidžia, jeigu gali leisti, gali neleisti. Tas energetinis vampyras, tai toks, nu, vienpusės labai, ne, taigi, nu, sustabdyk ir viskas, ne, nebendrauk, pasiūsk ir taip toliau. Bet vis tiek mes visi norim energijos. Nu, kaip? Iš ko susidaro energija? Vidinė, laimė, harmonija, ne, meilė savo, ten, ne, suvokimas, kas tu esi, kur tu eini, ne, ir taip toliau. Nu, tai yra svarbu, nu, tikrai džiuginam, tikrai mane padarė laimingesniu tai, kiek aš suprantu apie pasaulį. Taip, labai sudėtinga gyventi, labai sudėtinga, kai daug žinai, jūs suprantat, ne, bet tu laimingesnis, nes tu nesi pasimetęs. Mažiau stresu, nes tu supranti, čia tai vyksta, čia taip, čia, nu, tiesiog. Ne, iš tikrųjų, ten tų emocijų, kurios jautėjai, kol to nežinoja, jų neliko. Taip yra, aišku, toks nepasitenkinimas savimi, suvokimas, kad žinai daug už kitus, bet rezultatas ne tiek didesnis, kiek tu žinai už kitus, ne, ir tai tokie dalykai, bet tai yra tik laiko klausimas. Jeigu jūs taikysit, jie ateis. Ir vat energetinis vampyras, tai toks jisai kaip toks kenkintis kitiem. Nu ir aišku, ten visokie reikia nutraukti ryšius, bla, bla, bla. Toks vaizdas, kad vėl yra joda balta, yra geras blogas. Nu blemba, nu čia nesąmonė. Čia kaip yra su to sveikas maistas. Tipo alia visas kitas nesveikas. Nu toks įžeidimas, visus iš karto įžeidė pusę pasaulio. Ne, nu, sveikas maistas. O tipo pas viskas, visi kiti viskas. Dvieselina valgo, ne, nu šiaip taip vat. Manim, ne, čia marketinginis triukas. Sveikas maistas. Ne. O, sveikas maistas, super. O. Salieras, brokolis, petražolės, viskas. Valgykit čia tą nesąmonę, sveikas maistas. Tai va, žiūrėkite, nu, aš viską mėgstu, bet... Tai ir gaunasi tada, kad mes kaip žmonės vis tiek turim gauti energiją. Kai šigarsu, nu jo, gauni iš savęs, bet iš savęs vien neužteksim. Tai kas, įdėsiu jolo ir patenkitos. Galima, jogai daro ten visokie ten, jo. Bet mes galim gauti ką? Galim gauti irgi energiją. Bet ne kaip vampyrai, o kaip besidalinantis ją, subalansuota. Gi jūs negalite, duodu paralelę, pavyzdį, jūsgi negalite į darbą, nedirbti, o gauti pinigų. O čia yra energetinis vampyras. Nieko neduoda, o gauna. Turi būti energetiniai mainai. Tu dirbi, gauni pinigus. Tu santykiuose, tu padarai kitą žmogų laimingų ir tu pats laimingas. Nu, jeigu to žmogus duoti, jis gali irgi neduoti. Jis gali būti jis vampyras, ne, jeigu neduos. Arba tu gali būti.
tu laimingas, pavyzdžiui, ne? O kitas žmogus negali. Ir va tu toks kaip vampyras. Supranta. Taip pat veikla, kažkaip garsinų darbas, darbuoti, projektai, gyvenimas, aplinka, valstybė, politinė sistema ir taip toliau. Todėl paprasčiausia suraskite tai, su kuo pas jūs įvyks energetinė mainai ir jūs nustosite būti vampyru. Simple. Kaip, nu, kaip suprantu, at, nu, aš dabar taip desigalvojau. Aš nežiūrėjau to rakursų niekad. Va toks skirtumas yra, matot, kad aš atsakinėjau, jeigu ne širpinties. Čia tekstas yra ir aš jį skaitau. Man kažkada taip kažkas sakė. Sako, tai turbūt skaita, sako. Jo, senai, be opresyvinio vikinga. Jo, nu, bet taip, taip visada pasaulyje gera, ne? Pasiruoš, sako, reikia išmokti mėnesių konferenciją. Tai tu nesupranti, ką aš neki tada, jeigu tau reikia išmokti. Tai yra, nu, tiesiog nabadu. Ten užmėgit. Taigi aišku visai. Nuėkit į kur nors ir jeigu užmėgat, viskas aišku. Čia, nu, iš karto. Neduoda jums energijos, paima. O turi duoti. O jūs paskui paplojate, jeigu davė gerai, ne, atidavėt. Nu, ar sumokėjot pinigus. Ok, kokie dar? Klausimai. Tai gerai, aš turiu dabar dar vieną. Gerai. Čia mūsų nariai rašo. Jau kurį laiką jaučiuosi tuščia, vieniša ir nereikalinga. Žinau, kad norint, kad artimas žmogus norėtų man skirti dėmesio, turi pati būti viduje pilna. Bet esu pasimetus. Man atrodo, kad save aš pildau gerai. Daug dalykų padariau ir darau dėl savęs. Grožio, salonai, pirkiniai, tobulėjimas, perkant kursus. Kaip dar galiu kelti savo savivertę? O gal reikia laiko, kad viskas išaiškėtų, ar aš iš tikrųjų reikalinga tam žmogui? Nes pasikeitė kardinaliai paslaptys, nesipasakojimai, na, esu šiuo metu labai nuošaly. Nors sako, kad myli, bet elgesys kardinaliai skiriasi nuo žodžių, jam darbė patinka, nors darbas iki 9 ryto, bet išeina tik 10-11. Sako. Ups, pasdavo su internetu kažkaip keisti. Pas mane tai buvo kažkada, buvo... Bet tai buvo tik kelios dienos. Daiva, daug... stop, pakartok paskutinę 30 sekundžių. Dabar girdisi? Jo, dabar girdisi. Žinu, nuo kurio momento, nuo to momento, kad grįžta ten 10 iš darbo, nors baigė 9, nuo to momento. Aha, kalbėjom apie tai, pasakė, kad nori padėti, kaip prašo, sakė, žino, kad mažai dėmesio namams, sakė, pasitaisys. Bet tai buvo tik kelios dienos. Daug pastebi situacijų, kai esu pamiršta, nereikšminga, klausiu dieviškos komandos, pasakė, kad turiu tai išgyventi ir suprasti. Prašau padėti susivokti, kokie man tai pamoka, iš anksto dėkoju. Nu, čia pagrindinė tokia bazinis dalykas yra toksai. Žiūrėkite, vėl tenka plačiai atsakyti. Neišeina kitaip. Nors norėtųsi, žinot, gaut, ką daryti. Užsidėk raudoną suknelę ir tave įsimylės. Ne, nu, nėra tokio atsakymo. Tiesiog nėra. Ir žiūrėkite, bazinis dalykas koks. Aš dabar nekalbėsiu, ašgi nepažįstu jo santykių, nežinau tų žmonių ir taip toliau. Ir man būtų kvaila pasakyti, ai, čia ne tavo žmogus. Ne, tarkim, nu, ne, mes nežinom, įvairiai būna, kad sakau, būna žmonių, kurie sielą skraidyti nori ir gali, bet tiesiog reikia laiko, pavyzdžiui, kad išaugt, kad skristų. Tai va tas pats ir čia. Yra, galbūt, turi gali santykiai pasikeisti ir tarkim viskas ok, ne? Todėl nu, negaliu atsakyti. Bet galiu atsakyti, kokias klaidas bazinės daro. Čia, kadangi moteris, tai vat moteris. Bet čia yra bazinės. Pirmas dalykas, mes dėl santykių darbo, dėl kažko dar, tėvų, ten, nežinau, politikos, partijos, atsisakom savęs. Kai mes atsisakom savęs, savęs to tikro, koks esu, nebūtinai jis geras. Pripažinimas. Jeigu žmogus silpnas, baikštus. Jis sako, aš silpnas ir baikštus, ar paimsi mane tokį. Ir suras tą, kuris padės nuo to išsivaduoti. Ne tai, kad jis bus gydytos kažkoks. Bet turi minį, kad ok, bus tikra. O jeigu žmogus baikštus ten ir kažkoks, bet jis sako, ne, hei, hei, oho, jis veidmainis ir meloja ir pritrauks tokį žmogų, kuriam, reikia, kuriam tinka, eigi, gejo, gogo. O su laiku bėgant, pasirodo, kas 3 metai trunka meilė, ne? Kodėl? Nes negali nešioti tiek laiko kaukės. Čia yra bazė. Todėl mes turim būti visada, kokie esam, nebijom pripažinti savo klaidas, papasakoti apie savo tikslus, svajonės, lūkesčius, problemas, taip toliau, kad atvirai. Nenorės jūsų tokio, nu tai ačiū Dievui, sutupysi daugybę metų. Nu nenorės tokio tikro. Suprantat? Tai čia bazė. Ką aš manau, moteris šitą daro, kaip dauguma daro? Ką jinai daro?
jinai atsisako būti savimi, o bando būti tokia, kuri patiktų antrai pusė. Tai ir jinai bando, kaip tas pastraivas, prisiderinti, pataikauti bando. Nu, sakykime, ten lūkesčiam, pataikauti norams, ne, taip toliau. Pataikauti reiškia nebūti kokia esi, o bandyti būti niekada netiksmu. Niekada. Ezoteriškai, energetiškai, tai nesvarbu, kad tu matai, bet netiks. Neįmanoma. Dabar, koks sprendimas? O sprendimas - progresuoti ir aukti, nežiūrint į nieką. Dėl savęs. Egoistiškai. Suprantat? Galima keisti kitus per save. Jo, save keičiu kaip? Keičiu save, nu tarkim, kad uždirbt milijoną, aš turiu turėti mąstymą kaip milijonierius. Nu, saligina. Ir aš keičiuosi į tą mąstymą, ne? Įgūdžiai ten visokie. Aš galiu sakyti, ne, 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 aš nesikeisiu, bet reikia kažkaip prasukti. Ir va tai bando prasukti, susirasti antrą pusę, vyrai kaip pameluoti, aš ten toks, prižadėti, jo, makaronų prikabinti. Tai yra apsimesti ir pameluoti, norėdami gauti. Aš dabar, aišku, nežydinėjau žmogaus, kad, nu, sakydama, kad tu čia nori apgauti ir toliau, bet kokie vidiniai ketinimai, tikslas gy, galbūt tikslas užsimti savijugdą, ne dėl to, kad aukti, o dėl to, kad turi tą, ką tu nori. Tai yra didžiulis skirtumas, suprantat? Šiaip nenori nei knygų skaityti, ne aukti, ne progresuoti, ne vaikščioti grožio salonus. Nenori. Bet jeigu manai, kad, jeigu tą darysi, patiksi daugiau, va, kur problema. Štai kur problema. Toliau geriausia to nieko nedaryti. Daryti viskas, kas, ką nori viduj, kai siela skraido, be salonų, be ten, nežinau, suknelių, be savygdos, nes, pavyzdžiui, nu neveža tai. Nu nesąmonė tai. Ir tada paaiškės ir santykiai. Jo, ir viskas kita. Bus tikra. To, kad buvimas savimi, va ten tas čia ir dabar, visi tos frazės, bet jinai pritaikytina taip. Netikit manim, pabandykit. Pagyvenkit, ot, kaip ar kaip gyvenat ir pažiūrėsit, kur atves. Tikėtina, aš labai teisus. Taip yra. O kodėl? Nu, mums visada vertė. Kaip rankytės laikyti už solo, kaip ten stovėti, kaip kalbėti, kaip jūs kreiptis. Ne, mums visą laiką sakė, ką daryti. Kad bet tą, ką daryti, ne ką mes norim. Ir tai mus išmokino, kad reikia kažkokiu tai būti tokiu, kaip, nu, vat, nori kiti. Vat, nori kiti. Ir mes tą puikiai išmokom. A vat niekas nemokino būti savimi. Mes ne idealus, bet būti savimi niekas nemokino. Niekas neklausė, koks tu esi. Vat. Gerai, aš čia sakau, tai pamąstymai iš tikrųjų, ar tu tikrai elgiesi taip, kaip nori, ar gal kažko kito taip darai iš tikrųjų. Ar bandai. Ar patikrinti iš tikrųjų. Taip. Taip, taip. Ir čia neišėjęs dabar iš kart. Čia kaip po mažą dalyką, po mažą. Jūs nesivaizduojat, kiek tūkstančių dalykų jūs darot, kur jūs nekenčiat. O kodėl darot, nežinot? O reikia, vat ką nori. Ai, pabūsiu. Ai, taigi kaip. Nu, kaip aš čia dabar? Tada. Tai dar čia ne viskas. Pas kitus šitie dalykai pereina ant kitų. Jis sako, tu nedaryk taip. Tu daryk taip, kaip aš noriu. Tu būsi toks, koks aš noriu. Įsivaizduojat? Tai yra vidinė diktatūra, nu vidinis tas toks nesuvokimas, kad nu, okei, okay, toks. O yra dar, tu į išorę ją pradedi leisti. Tu, o taip, čia taip, tu čia žmogus tas padarysi, suvaizduojat? Sau, tai va, o jeigu dar neklauso, tai iš vis nervas kyla. Nu, tai va, taip. Jo, darai to, ko nenori ir dar tavęs neklauso. Taip, tai čia kosmosas. Tai va, todėl, bet su kitais, tai čia kiti, reikia su savim sustvarkyti. Ir va čia ganasi, ir mes matom tą pasaulį, kur daug dabar laisvė, daug automatus ir sakyk, už tau už tai nieko nebus. Bus baisu? Bus baisu, kas vyks? Kas vyks gatvėse? Suprantat, nes... Tai va, todėl keiskit save, va taip, jo. Nu čia sunku, čia situacija, žinot, tai patar sunku, bet... Kaip sakau, kiek jūs nebesikeistumėt ten viduje, kiek jūs nemastytumėt, kiek jūs nesimokintumėt, nesimtumėt savygdą, jeigu jūs nedarot jokių veiksmų, tų naujų, nieko nebus. Tiesiog nulis prasmės tame. Geriau šis nieko nedaryti. Ar gyveni ir viskas, nu, gyveni ten, va, problema, va, pasikinkini ten kažkiek ir. Tai vat.
Nu. Yra ką pamastyti, tikrai. Jo. Sekantis klausimas irgi iš nario. Noriu paklausti apie situacijas, kurios nuo mūsų priklauso. Jei galime daryti įtaką tokią išvadą iš Jevgenijaus mokymų ir knygų. Paskutiniu metu viskas labai sunkiai sekasi. Darbas, santykiai, prieš kelias savaitės mirė vyras, prieš savaitę sukandžiojo šuo. Kaip suprasti, ką galiu padaryti, kad tai nesikartotų mano gyvenime? Čia matau klausimas, Valdas uždavė į santykius, perkelkite jį gerai. Žiūrėkite, mano tyrinėjimai asmeniniai, nu, aš ir kalbu gino savęs, ką aš suprantu ir žinau, ir ten tyrinėju, arba analizuoju kitų žmonių, ne, gyvenimuose, bet, nu, jiegi nepapasakos to, aš galiu, bet vis tiek tai yra nuo manęs. Tai mano tokie dalykai visada, aš esu įsitikinęs, man tai visada veikia ir kai aš analizuoju kitiem irgi, bet tai neturėtų būti skambėti stipriau, nes ir kitiem taip yra, o man tikrai taip yra. Jeigu aš nejudu į sekantį lygį, tai yra į kažkokį tai kitokį geresnį gyvenimą, pas mane, man visata pradeda padėti. Ir jinai kaip padeda, tai pradeda laužyti man. Būtą, automobilį, nu, pavyzdžiui, būtę turi ten viskas griūti, taip toliau, kad aš turėčiau įsikrausti. Automobilis pradeda ten kažką irgi ges, kad iš jį pakeičiau. Santykiai irgi gali birėtis, konfliktai tam, kad aš perėčiau kitus ir taip toliau. O tai veikia. Aišku, aš taip supaprastinu, čia keletą variantų paėmė, bet yra daug kur ir visur. To, kad mes turim perėti kitą lygį, tai yra sugeneruoti naują energiją, padaryti kažką naujo, išmokti kažką naujo, toks, ypač jeigu jūs turit viduj ketinimus augti, progresuoti. O turit ketinimą ir pasakot, ir visata pradeda jums siūsti. Ir tada, jeigu jūs laiku to nepadarot, žiūrėkit, nu tarkim, kas yra naujas lygis? Tai yra naujas darbas, nauji visokie ten dalykai, nu nebūtinai ten kiekvieną kartą mašiną pirkti, ne, nu nežinau, nupirkite glūtę mašiną naują ir galbūt to užteks jums kitą lygį perėti. Aš negu kaip taip abstrakčiai, bet iš esmės, ten būtas, nu tai gerai, nudažykit sienas, nupirkit naujus baldus, tai kitas lygis, suprantat? Nu, didesnis telikas, jeigu jūs įžiūrit. Tai yra kitas lygis. Toliau, atlyginimas. Draugai, aplinka. Jeigu jūs nekeičiat, jūs pradedat ką? Su draugais pyktis. Su artimais ten nebendrauti ir toliau. Ten būtas pradeda, ten nubėgo, parbėgo, sudužo langas, vamzdis, ten nedaug dėvė, kad susidegė. Iš jūsų vis tiek paimsta energija, visata, kuri skirta perėjimu kitą lygį. Bet paims sulūžusią mašiną, sugadintais nervais, ten sulūžusią, nežinau, ten televizorium sienom apibėgusiam, atleis iš darbo, susipiksi su draugais. Tai yra vis tiek jūs trauks tenai. Bet jeigu iš priešus konfliktus, jūs praktiškai liksite ten pat. Nes energijos nėra pereiti kitą lygį. Ir todėl negalima to šito dalyko uždels, aš šitą ezoteriškai kalbu, bet, nu, tebūnie, negalima uždels. Reikia, jeigu jūs jaučiate, kad nuobodu, neįdomu, siela neskraido, energijos nekyla, idėjų nėra, viskas nusibodo, reikia maivytis ir kilti virš. Ne, jūs tada viską suvalgys, sėdėsite ten pat ir reikės dar daugiau energijos, kad iškilt. Todėl visi žmonės, kurie daug pasiekė, jie moka labai greit adaptuotis prie naujų sąlygų, naujo gyvenimo lygio, tai yra labai greit. Ir todėl labai aukštai kyla. Pas kiti gyvena tarp problemų, nu ir gyvenimo. Ne džiaugsmo, o tai problemų gyvena. Problemas įsprendžia, o ačiū Dievui, bet nieko naujo. Nes energija kyla ir tą energiją jūs išnaudojate problemų sprendimams. Nu problemos gi reikalauja papildomos energijos, ar ne? Nu reikalauja gi, ne? Reikalauja. Sulūžusią mašiną, kurį paseno ten, būtas, namas, problemos su vaikais, nu visokių prisigalų, telefoną sudaužiu, tą sudaužiu, ir jums, ir pinigų, o tai yra energija, kuri duota jums, jūsgi turite tas problemas įspręs, turit, ir jūs įsprendžiat šaunuoliai, paskui sakot, o, ir taip pat gyvena toliau. Nu čia, grina ezoterika, bet jinai va taip veikia. Važiuom toliau. Taip, ir paskutinis mūsų klausimas, kadangi dar šiandien verslo klubas, tai aš pagal tipą esu sangvinikas, energinga, lengvai bendraujanti, o draugas melancholikas. Mažai kalba, mėgsta vienatvę, tylus. Jis mane pastoviai tildo. Tai, kad daugiau nekalbėčiau. Ar gali toks žmogus užblokuoti mane? Aš užsiblokavau, mažiau pradėjau kalbėti ir turėti energiją, tai ar teisingai elgiuosi?
Nu, pirmiausia, man visi tie sangvinikai, cholerikai, intravertai, ekstravertai, toks šiek tiek, nežinau, sakau, psichologų biznis, ne, toksai, testai, taip toliau. Aišku, nu, aš pats irgi analizuoju skirtumus žmonių ir taip toliau, nu, tikrai. Man tai ir įdomu, nes taip lengviau mums su jais sustart, bendrauti, suprast, kas yra kas. Mes tikrai skiriamės, kaip ne, vaikas, paauglys, suaugęs ten, pagyvenęs žmogus. Dabar, kaip atsakyti, jeigu pasakytų, aš kalbu per valandą 3000 žodžių, ne, o žmogus normalus kalba 500, tai aš galėčiau atsakyti daug ar ne, o dabar tai yra tik nuomonė. Antras dalykas, grįžkite ten, kur aš kalbėjau. Kas yra būti savimi? Būti savimi, nežalojant savęs. Nu, ir ką man sakys, žirgi, aš savimi norėčiau būti, mat, pratveskit man iš Kolumbijos šlangą ir aš va čia būsiu savimi, leisiuosi vieną pastoviai. Nežalojant savęs ir kitų savimi būti. Yra žmonių, kurie aš va toks, bet tu matai, kad jis gyvena šiknoj. Jam viskas blogai, nu viskas blogai, nu tai koks šitas, tu gerai savimi, bet pripažink savo, kad tu gyveni šiknoj ir lipki iš jos greičiau. Išeitisgi visada yra. Tai va čia irgi tas pats, galima sakyti, o, aš va daug plepu, vyras ar ten draugas mažai, jis mane blokuoja ir aš va nesavimi. Bet ar tai konstruktyviai, ar tai veda tave kažkur, ten, nu, daugžodžiavimas, ar nežinau, kaip tik, ar tame yra prasmė, ar tai tave nežaloja, ar tai kūrė. Nu, suprantant, kas nors ten, nežinau. Nu, jūs, pavyzdžiui, mėgstat kažkokį tai maistą. Nu, valgote, salotas, tai pomidoras, ir vat, einate prie to ir perka. Ir ten kažkoks žmogus, vyras ar moteris, nesvarbu, abi pusės. Ir jie tai gamina, ir jūs perkat, ir visi kaifuoja žmonės. Ir dabar ta antra pusė to žmogaus sako, nereikia tiek daryti, tu per daug, negamink tiek. Nu, briedas. Briedas, bet yra realus palyginimas. Todėl sakyti, sunku. Dažniausiai dar tas klausimas visada toks skamba, visada, ypač santykiuose visur, kad reiškia, nu, kaip nors pasaky, kad su mani viskas gerai, čia kitas kaltas. Todėl sako, santykiai, religija ir politika negalima niekada diskutuoti. Ne, nes visi susipyks. Bet susipyks ne dėl to, kad daug tiesų. Jis suprant, kad daug tiesų tai yra irgi puikiai manipuliacija. O pas mane sako savo tiesa. Čia bredas. Čia manipuliacija grina. Gerai, važiuom toliau. Klausimų daugiau kaip ir šią temą neturim. Nebent pat kažkas tiesiog, jeigu užduos. Jeigu klausimų nėra, tai aš manau, galim tada pereiti prie mūsų verslo. Gerai, ok, būtų. Būtų. Ačiū tada už klausimus. Pasimatysime kitą pirmadienį. Ačiū, draugai. Ačiū. Iki. Ačiū, gyvenimu.